Džordžas nepaprastas milžinas buvo. Nieko jis neskriaudė, niekam nekliuvo. Betgi keisčiausia, kad buvo mažiukas. Tarp milžinų jis atrodė nykštukas. Milžinas, kuris bijojo drugelių. Kadaise ant kalvos, senoje girgždančioje trobelėje, gyveno sena keistuolė ragana. Ji turėjo 11 juodų kačių ir neapsakoma daugybė vorų ir šikšnosparnių. Apačioje, slėnyje, gyveno didžiulis milžinas. Kai jis eidavo, žemė drebėdavo. Ragana neapkentė milžino, nes nuo jo žingsnių kiekvieną kartą taip drebėdavo žemė, jog šikšnosparniai krisdavo nuo trobelės lubų, tiesiog ją į sterblę arba pliumpsėdavo į sriubą. Kartais ragana taip įširsdavo, kad apsižergdavo šluotą ir lėkdavo į slėnį jo išbarti. Bet tokiam didžiuliam milžinui ragana atrodė nedidesnė už mažytį uodą, zyziantį apie galvą. Todėl visiškai jos nepaisė, o tai ragana dar labiau pykino. Galų gale ragana nutarė užburti milžiną. Vėlią naktį ji ėmė virti apžavus iš nuodingosios gebenės, kiaulės kojų ir usnių. Maišė kunkuliuojantį katilą, kažką murmėjo, kikeno ir klykavo. Kai viralas buvo gatavas, ragana išsprogino akis ir sukranksėjo. Kunkuliuoki virale užkeiktas, milžinui rytoj tikrai bus baigta. Kai manieji burtai veikt pradės, viskas akyse jo padidės. O tada ir žmonės, ir daiktai įvarys jam baimės, kaip matai. Kitą rytą milžinas pramerkė akis, pasižiūrės, ar graži diena, ir pirmiausia pamatė voverę liuoksančią medyje. Dėl raganos burtų voverė milžinui atrodė 2 kartus didesnė už jį patį. Iš to siaubo milžinas net sustaugė, šoko atatupstas ir išvertė 3 medžius. Ieškodamas kirmelaičių, ant žolės nutūpė paukščiukas. Bet užburtam milžinui paukščiukas pasirodė 2 syk už jį didesnis. Šį kartą milžinas įkrito į tvenkinį ir ištaškė beveik visą vandenį. Visi daiktai vargšui milžinui atrodė už jį didesni. Net drugelis jį išgąsdino. Laumžirgis atrodė toks stiprus, kad lengvai galėjo milžiną nusinešti, o pamatęs atšliaužiant pūkuotą vikšrą, milžinas taip nusigando, jog klykdamas nudūmė į tolimiausią slėnio kraštą. Ir tada sena keistuolė ragana praūžė virš jo smagiai kikendama. Na, ir kaip tau patinka mano stebuklingi burtai, suspiegė ji. Gal dabar jau būsi mandagus, tyliai vaikščiosi, nebedrebinsi žemės ir netrukdysi man vakarieniauti. O, kokia didžiulė ta ragana atrodė milžinui, kai skraidė aplink jį. Drebėdamas iš baimės, milžinas išslėkė iš slėnio ir nuskuodęs pasislėpė už kalno. Kai tik toje kalno pusėje buvo nedidelis miestelis ir keliu ėjo mažas berniukas. Pamatęs berniuką, milžinas persigando, užgriuvo ant valstiečio daržinės ir suplojo ją tarsi kokį vabaliuką. Neskriausk manęs, šaukė milžinas, tu juk esi didesnis. Kokios kvailystės, aš tik mažas berniukas, o tu didžiulis milžinas. Žinau, atsiduso milžinas, bet ragana, gyvenanti ant kalvos, mane užbūrė ir dabar visi man atrodo didesni negu aš.
todėl išsigastų ir paukščių, ir drugelių, ir kirmelaičių, ir voveraičių, ir vikšrų, negi mažų berniukų. Ką man daryti? Berniukas atsisėdo šalia milžino ir ėmė galvoti, kaip čia jam padėjus. Netrukus sugalvojo. Gal tau reikėtų akinių, tarė jis milžinui. Pro juos vėl matytum daiktus tokio didumo, kokie jie yra iš tikrųjų. Nagi, eime, pasakiau gydytoja, gal jis tau padės. Milžinui šis pasiūlymas labai patiko, bet einant keliu į miestelį, milžiną išgąsdino bitę ir jis netyčia nuspyrė vėjo malūną, o karvė milžinui varė tokį siaubą, kad jis pargriuvo ir sugriovė vištitę. Pabūgęs mažo šunelio, milžinas nutraukė keletą virvių su švariais skalbiniais. Gal geriau palauk čia, pasiūlė berniukas, aš atnešiu tau akinius. Gerai, atsiduso milžinas, tik paskubėk. Milžinas atsisėdo pakelėje ir ėmė laukti. Berniukas tuoj sugrįžo, didžiuliais akiniais nešinas ir tarė. Turėtų tikti, tai didžiausi akiniai, didesnių jau negavau. Milžinas užsidėjo akinius ant nosies ir pažiūrėjo pro juos. Berniukas atrodė mažytis, toks, kaip kiekvienas mažas berniukas ir turi atrodyti dideliam milžinui. Paukščiai atrodė nedidesni už uodus. Medžiai neaukštesni už žolę. Milžinas nusišypsojo milžinišką šypseną. Tu tikrai geras draugas, tarė jis berniukui, o dabar eime į tą kalvą. Ir nusinešė berniuką link senos girgždančios trobelės, kurioje gyveno ragana. Išvydusi juos ateinant ragana anaiptol neapsidžiaugė. Štai eikit šalin, suspigo ji, palikit mane ramybėje. Bet šį kartą milžinas jau neišsigando. Jis atėmė iš raganų šluotą, ant kurios jis skraidydavo ir perlaužė lengvai, nelyginant degtuką. Rėkaudamas išvaikė visas 11 kačių, paskui iš senos girgždančios trobelės išbaidė visus vorus ir šikšnosparnius. Galiausiai milžinas čiupo ir pačią raganą. Ar prižadi pasitaisyti, sugriaudėjo jis? Na gerai, burbtelėjo ragana, tu laimėjai, paleisk mane ir aš tave atbursiu. Ir atbūrė. Nuo to laiko milžinas ir berniukas dažnai vaikščiodavo kartu po slėnį, o nuo sunkių milžino žingsnių ir vėl drebėdavo žemė. Sena keistuolė ragana sėdėdavo senoje girgždančioje trobelėje ant kalvos ir kažką murmėdavo savo po nosim. Bet kai į sriubą pliumteldavo šikšnosparnis, ji tik išgriebdavo jį ir tiek. Niekada daugiau nemėgino užburti berniuko draugo milžino. Pabaiga.